Sveiki, mano brangieji, na kągi, atėjo ta diena, kai pasižiūrėsime, kas jūsų laukia detaliai 2025 metais. Tai reiškia, apžvelgsime nuo sausio iki gruodžio kiekvieną mėnesį pagrindinius įvykius, bei paanalizuosime energetiką 2025 metais jūsų emocinės būsenos, asmeninių santykių su šeimos nariais, draugais, finansinę padėtį, karjeros savirealizacijos galimybes ir taip pat ištrauksime jums vieną patarimą metams bei vieną praktiką, kuri padės pakelti vibracijas į aukštesnį lygį. Tai prognozė bus ilga, tad kviečiu pasidaryti kavos arbatos, patogiai įsitaisyti ir kartu su manimi žvilgtelti į jūsų 2025 metus. Taip pat nepamirškite pasidalinti šio vaizdo įrašu su kitais astrologijos, tarologijos mylėtojais, kuriems būtų įdomu pasižiūrėti jų 2025 metus. Ir būsiu labai dėkinga, jeigu paspausite patinka mygtuką, bei lauksiu jūsų atgalinio ryšio komentaruose. Jums tai nieko nekainuoja, o man labai daug reiškia. Ir jeigu dar nesate užsiprenumeravę šio kanalo, tai skatinu tai padaryti ir prisijungti prie mūsų šiltos, draugiškos bendruomenės. Kanale rasite prognozes savo zodiako ženklui kiekvienam mėnesiui, bei įvairių išsirinkortą prognozių, kurios turėtų jums padėti pažinti save geriau ir nukreipti tinkamą linkme. Taip pat visada drąsiai galite siūlyti savo temas išsirinkortą prognozėms, nes man labai svarbu, kad jums vaizdo įrašai būtų aktualūs ir padėtų įnešti aiškumo į jūsų dabartinę gyvenimo situaciją. Kaip visada noriu priminti, kad šias prognozes, kaip ir mėnesinės prognozes, taip ir metinės prognozes, reikia žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus, tai yra jūsų Saulės pozicija, jūsų ascendento pozicija ir jūsų Mėnulio pozicija. Kažkam tai bus 3 skirtingi zodiako ženklai, pas kažką tai bus 2 skirtingi, o pas kažką tai bus 1. Labai priklauso nuo jūsų gimimo datos. Kaip susižinoti savo šias 3 pozicijas, rasite aprašyme po šio vaizdo įrašu. Ten yra įdėta nuoroda į 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame detaliai paaiškinu, ką ir kaip reikia daryti. Na ir vis dėlto, kam reikia žiūrėti pagal tos 3 zodiako ženklus, kad jūs gautumėt pilnesnį, detalesnį vaizdą. Pagal jūsų Saulės zodiako ženklą galbūt fokusas 2025 metais eis į finansinę sritį, pagal ascendentą galbūt prisidės kažkokie tais asmeniniai santykiai. Taip, kad gauti kuo detalesnę prognozę, visada siūlau žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus. Na ir šiek tiek trumpai norėčiau dar jums papasakoti apie retrogradinę Venerą ir Merkurijų. Tai yra laikotarpiai, kai planetos juda atgal. Tie laikotarpiai nėra sėkmingi naujiems darbams, naujiems santykiams. Tai kadangi manau, kad tarp jūsų bus tų, kurie jau gana stipriai susiplanavę savo 25 metus arba greitų metų tai padarys, tai labai noriu jūs informuoti, kad kitais metais išvengtumėte nemalonių situacijų, nesusipratimų ten, kur įmanoma, taip. Kažkas tiki astrologiją, kažkas ne, bet kaip visada sakau, sulyginu situaciją su orų prognoze. Galite orų prognozės nežiūrėti ir blogiausia, kas nutiks, greičiausiai tiesiog sušlapsite. Bet visai neblogai būtų pasižiūrėti orų prognozę, pasiimti skėtį ir išvengti papildomų nesklandumų, taip? Na, o jeigu ta diena jums yra kažkuom svarbi, pavyzdžiui, darbo pokalbis, tai manau tikrai daugelis žiūrėtų orų prognozę, taip, ir pasiruoštų tai dienai pilnai. Tai manau, kad kiekvienas turės 25 metais kažkokių tai svarbių gyvenimo įvykių, naujas darbas, šeimos kūrimas, vedybos, skyrybos, teisiniai reikalai, aplikacijos studijoms. Todėl norint, kad šios situacijos praeitų kuo sklandžiau, siūlau atkreipti dėmesį būtent į tas datas, kurias tuoj jums pasakysiu. Pradėkime nuo Veneros. Venera retrogradinė šiais metais bus 1 kartą, nuo kovo 2 dienos iki balandžio 13 dienos.
Kadangi Venera pas mus atsakinga, kaip jau sakiau, už finansus, meilę ir grožį, tai reiškia, tuo metu jokių būdų neorganizuokite vestuvių. Tam laikotarpiui pamirškite visas grožio procedūras, operacijas, injekcijas, lazerius. Operacijos gali būti nesėkmingos arba rezultatas bus netoks, kokio jūs tikėjotės. Retrogradinė Venera mus verčia pakeisti savo skonį tam laikotarpiui, bet kai po to Venera vėl pradės judėti pirmyn, jūs suprasite, kad paskubėjote ir skonis jūsų jau nebe toks, koks buvo. Na ir kadangi Venera atsakinga pas mus už finansus, tai pamirškite tam laikotarpiui investavimą ir apskritai visus naujus kažkokius tai piniginius reikalus. Tuo metu emocijos bus užaštrėjusios, o logika dings ir jūsų sprendimai gali būti absoliučiai neracionalūs ir paremti emocijom, o ne logika ir detaliais skaičiavimais. Tai kas planuojate vestuves, pabandykite jas suorganizuoti iki kovo 1 dienos arba bent jau palaukite balandžio 15 dienos. Taipogi retrogradinės Veneros periodu jokių būdų neįsigykite jokių brangių pirkinių, kaip būstas, automobilis, kaip ir sakiau, tiek jūsų skonis pasikeis vėliau, tiek tokie investiciniai sprendimai nebus logiški ilguoju laikotarpiu, taip. Dabar kalbant apie retrogradinį Merkurijų, tai kas mane sekate iš seniau, žinote, kad aš visada mėnesinėse prognozėse būtinai paminiu, jeigu ateina pas mus retrogradinis Merkurijus, bei pristatau, ką reikia daryti, ko geriau nedaryti. Tai mėnesinių prognozių metu aš apžvelgsiu detaliau, ką daryti, ko nedaryti. Bet ką dabar jums svarbu žinoti, tai Merkurijus pas mus yra komunikacijos planeta, atsakinga būtent už dokumentus, komunikaciją tarp žmonių ir už visą įrangą, kurią mes naudojamės, elektroniką. Ko negalima daryti per retrogradinį Merkurijų? Apskritai yra labai sunku susikalbėti su žmonėmis. Vienas pamiršta kažką pasakyti pilnai, kitas neperklausia ir galiausiai supranta mintį visiškai kitaip, taip kaip tas žmogus tikrai nenorėjo pasakyti. Jeigu turėsite kelionės gali būti atidėtos, atšauktos. Keliauti yra gerai tik tais į vietas, kuriuose jūs buvote kažkada tais anksčiau. Jeigu tai bus kelionės į absoliučiai naujas vietas, siūlau atidėti tas keliones, jeigu negalite atidėti. 10 kartų pasitikrinkite visas datas, ar tikrai nusipirkote tinkamoms datoms bilietus, ar tikrai tas mėnesis, ar tikrai ta diena. Jeigu jungiamieji skrydžiai ar neprasilenkia, ar tikrai geras viešbutis, ar nebus jokių apgaulių, ar tikrai galima pasitikėti tą įstaigą. Būtinai pasižiūrėkite kelis kartus, ar pasiėmėte visus svarbius dokumentus, pasą, bilietą, nes žmonės tampa labai neatidus ir dėl to gali kilti visokiausių nesusipratimų. Operacijos. Jokių būdų nedarome operacijų, nebent tai yra skubios operacijos, taip, gyvybės ir mirties klausimas tuomet žinoma, bet planuotos operacijos perkeliame kitiems laikotarpiams, nes daktarai taipogi tampa neatidus. Grožio procedūros taipogi nerizikuokite, nes vėlgi gydytojai neatidus, padidėja rizika klaidų. Nepirkite jokių elektroninių prietaisų. Prietaisai nupirkti per retrogradinį Merkurijų dažniausiai būna labai greitai sugendantys arba pasibaigus retrogradiniam Merkurijui jūsų nuomonė pasikeičia ir jūs galvojate, kad vis dėlto ne tą prietaisą įsigijote, kuris jums būtų tikrai naudingas. Retrogradinis Merkurijus yra puikus taisymams, grįžimui atgal, pertvarkymui kažko. Tai reiškia puikus laikas, pavyzdžiui, peržvelgti savo drabužių spintą, atrūšiuoti reikalingus daiktus nuo nereikalingų, sugrįžti į senas vietas, kur anksčiau buvote. Skirti laiko poilsiui, ramybei. Viskas, kas susijęs su dokumentų sutarčių pasirašymu, dokumentų aplikavimu kažkur tais, dokumentų pateikimo dėl gyvenimo kažkur tais užsienyje leidimo, visus šitus reikalus nukelkite.
Ir dabar apie datas, kada vis dėlto tas retrogradinis Merkurijus pas mus bus, tai jisai bus 3 kartus, dažniausiai taip ir būna, kad 3 kartus per metus mes turime retrogradinį Merkurijų. Pirmasis kartas bus nuo kovo 15 dienos iki balandžio 7. Bet problema su Merkurijum yra tokia, kad jisai turi savo tokį šešėlinį retrogradinį periodą, tai reiškia visos tos kliurkos, visi tie netikėtumai jaučiasi 2 savaitės iki retrogradinio periodo, maždaug apytiksliai, ir 2 savaitės po retrogradinio periodo. Tai reiškia, jeigu Merkurijus bus retrogradinis nuo kovo 15 iki balandžio 7, tai realiai jūs turite susilaikyti nuo visų naujų projektų jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tuomet kitas periodas nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11, bet vėlgi pasiemame porą savaičių prieš retrogradinį periodą ir porą savaičių po, tai taip grubiai jau nerekomenduoju nieko naujo imtis nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Tai kas turėsite vasarą keliones, tai arba tuo laikotarpiu keliaukite į vietas, kuriuose buvote anksčiau, arba jau apsišarvuokite kantrybę, nes gali tekti ir daugiau pinigų išleisti, nes netikėtai, kaip sakiau, ar skrydžiai atsišauks, ar viešbutis bus nepatogus, taip, jau tokiais periodais reikia labiau pasiruošti kelioniai. Ir trečiasis pas mus periodas bus nuo lapkričio 9 iki 29. Ir pridėjus dar tas porą savaičių, tai gaunasi, kad nuo spalio 26 iki gruodžio 13 dienos vėlgi susilaikome nuo visų naujų dalykų. Ir dovanas artimiesiems kalėdoms perkam nuo gruodžio 13 dienos. Jeigu kažką nupirksite būtent retrogradinio Merkurijaus periodu, kiek mano praktika rodo, tai dažniausiai tos dovanos nebus naudojamos žmogaus. Tai tiesiog pasaugokite savo pinigus ir bereikalingai jų neišmeskite. Arba tuomet jau pradėkite rūpintis kalėdiniam dovanom spalio mėnesį. Tai tokie atrodo gana ilgi periodai, taip kai mes iškrentame iš gyvenimo, bet nėra tas retrogradinis Merkurijus toks baisus, kai vis dėlto žinai, ką galima daryti, ko negalima daryti, ir kai esi mentaliai pasiruošęs, kad gali būti nesklandumų, tai net ramiau žiūri visas tas situacijas ir supranti, kad nieko negali pakeisti, kol retrogradinis Merkurijus visus veiks ir visų atidumas dings. Tiesiog turi pabandyti atsipalaiduoti ir žiūrėti į tuos nesklandumus paprasčiau. Tai kągi, tiek būtų iš astrologinės pusės, o dabar pereikime prie tarologinės pusės. Vandeniai. Kas laukia vandenių 25 metų sausio mėnesį? Pagrindinė energetika vandeniams. Vandenių emocinė būsena 25 metais, pagrindinė energetika vandeniams. Vandenių asmeniniai santykiai 25 metais, kaip atrodys vandenių santykiai, pagrindinė energetika. Vandenių santykiai su šeimos nariais, artimais draugais, bendraminčiais 25 metais, pagrindinė energetika. Vandenių finansinė situacija 25 metais, pagrindinė energetika. Vandenių karjeros ir savirealizacijos galimybės 25 metais, pagrindinė energetika. Žinutė iš visatos vandeniams apie jų 25 metus. Ką svarbu žinoti vandeniams? Bei viena praktika, kuri padės vandeniams pakilti į aukštesnį energetikos lygį 25 metais.
Kokia praktika būtų vandeniams pati naudingiausia 25 metais? Na kągi vandeniai, pažiūrėkime, jūsų emociniai būsenai 25 metams iškrito didysis arkanas Mėnulis. Mėnulis yra būtent ta korta, kuri susijusi su mūsų vidiniu gyvenimu, taip, kas vyksta pas mus galvoje, mūsų jausmai, mūsų emocijos. Ir taipogi mes čia matome merginą laikančią plunksnakotį. Ir jos idėjos būtent šią spalvotą vaivorykštę atskleidžiamos taip. Tai yra labai kūrybinių žmonių korta, taip, kurie gali savo emocijas atskleisti, pateikti kitiems žmonėms per kūrybinę perspektyvą. Tai gali būti, kad 25 metais jums norėsis daugiau laiko skirti savo emocijoms, savo jausmam. Ir būtent kažkokiu būdu norėsis perteikti tuos jausmus, tas emocijas ir kitiems žmonėms taip. Net jeigu jūsų darbas nėra susijęs su kūrybingumu, bet galbūt kažkokios užklasinės veiklos turės dalelę to kūrybingumo taip. Jums vis tiek ar taip norėsis nepamiršti to savo kūrybingumo taip. Galbūt jums tai padės būtent susitvarkyti su savo emocijomis, taip. Kažkas galbūt nuspręsite tapyti, kažkas galbūt tiesiog savo jausmus liesite ant popieriaus. Gali būti ir suaštrėję, suintensyvėję apskritai jausmai 25 metais. Kadangi Mėnulis vis dėlto yra moteriška energetika, tai yra stipri intuicija, padidėjęs jautrumas, didesnis spektras įvairių emocijų atsiskleidžia. Bet vandeniai jūs dažniausiai esate labai kūrybingi žmonės, taip kad jums šita korta yra puiki, taip pabandykite 25 metais išnaudoti naudingai savo jausmus, tai ką jaučiate taip. Galbūt tokiu būdu suprasite, kad turite kažkokių tais naujų hobių taip, susijusių būtent su kūryba. O galbūt tie hobiai jums bus tokia kaip meditacija, taip. Gal tokiu būdu jūs kaip tik pasikrausite savo bateriją. Na ir taipogi Mėnulis susijęs su visomis paslaptimis, ezoteriniu pasauliu. Tai galbūt daugiau laiko skirsite šitiems dalykams, taip. Bet emocinė būsena ir jums iškrito tokia labai emocinė korta 25 metams, grinai pagal sritį, kurią mes ir klausėme, taip. Būsite kūrybingi, būsite svajingi ir savo gyvenimą statysite būtent pagal savo emocijas ir jausmus. Tai jums bus labai svarbu 2025 metais. Toliau jūsų asmeniniams santykiams iškrito taurių šešetas. Taurės pas mus būtent ir kalba apie jausmus, taip. Ir taurių šešetas dažniausiai būna vaizduojamas dviejų žmonių kažkoksai tai santykis ryšys, tai yra tokia poros korta. Taipogi taurių šešetas yra nostalgijos korta, prisiminimų korta. Tai jeigu neturite santykių, galite 25 metais turėti vėl santykius su žmogumi iš praeities, taip? Nes būtent taurių šešetas yra tas, kuris rodo santykius iš praeities. Nebūtinai santykius, galbūt su to žmogumi jūs santykių neturėjote, bet jūs jį pažinojote iš anksčiau kažkada. Jeigu ne iš praeities ir, pavyzdžiui, turite santykius taip, tai korta yra puikiai, nes kaip matote, abu žmonės geraširdiški vienas kitam, taip, jie nori viens kitam duoti tą indėlį savo energetiką, įvykdyti tuos energetikos mainus, taip stengtis viens dėl kito. Taip, kad dėmesys kažkoksai tai 25 metais tikrai turėtų būti, ar jūs esate santykiuose, ar jūs esate vieniši, taip, tikrai kažkas norės jums tą dėmesį parodyti. O jeigu, kaip jau sakiau, santykius turite, tai čia labai yra puikia korta, taip, žmonės ir toliau dviese norės vystyti tos savo santykius, auginti ir saugoti tai, ką jau yra sukūrę, taip. Tuomet santykiai su šeimos nariais, artimais draugais, bendraminčiais jums iškrito dar vienas didysis arkanas Kvailys, nulinė korta.
Kvailys pas mus rodo naujas pradžias, kažką tais nuo nulio, naują švarų etapą. Rizika, viską, kas susijęs su ekspromtu. Galbūt tokį net ir vaikišką neatsakingumą, taip, nes kvailys kartais būna ir ta vaikų korta, taip. Tai galbūt sulauksite žinios apie pagausėjimą, būtent vaikelis jūsų šeimos rate, ar artimųjų rate, ar draugų rate gali atsirasti, taip. Galbūt su kažkuo santykiai atsinaujins, taip, kažkoks naujas lapas, transformacija kažkokia, taip, kažką pradėsite nuo nulio. O galbūt kažkokių tai santykių atsisakysite, taip, ir žengsite į ateitį be tam tikrų žmonių savo gyvenime. Tiesiog viskas, kas susijęs su ekspromtu, kelionėmis, gyvenimo etapu nuo nulio, taip, tai šitie raktiniai žodžiai pas jūs gali atsispindėti santykiuose su šeimos nariais, bendraminčiais, taip, artimais draugais. Galbūt su kažkuo ilgą laiką nebendravote ir vėl pradėsite bendrauti, tas naujas etapas nuo nulio, taip. Galbūt su kažkuo tais turėsite tų ekspromto netikėtų kelionių, taip. O galbūt turėsite tokį ratą aplink save, kad jūs galėsite jaustis atsipalaidavę ir kad jums nereikės neštis kažkokios didžiulės atsakomybės būnant su tai žmonėmis, taip, kad jūs galėsite nusimti atsakomybę nuo savo pečių, būnant savo tame saugiame rate. Tuomet jūsų finansiniai situacijai iškrito monetų devynetas, kažkaip jums visos gyvenimo sferos krenta labai pagal stichijas, tai yra, jeigu klausiam apie jausmus, emocijas, jums krenta tokios vandens stichijos kortos, taip. Jeigu klausiam apie finansus, jums krenta būtent finansinės kortos, žemės energetikos, taip. Tai monetų devynetas yra puikia korta, tai yra jau aukšti finansai, mes matome, kad moteris jau gali ir pasirūpinti savo grožiu ir jaučiasi visiškai rami, nes turi stabilų pagrindą po kojomis, taip. Jai užtenka pinigų kasdieniams dalykams, dėl to jau jinai gali pasirūpinti ir savo išvaizdą. Ir galbūt netgi daugiau save palepinti, taip. Puikia korta tiems, kurie turi savo kažkokią tai verslą, individualią veiklą, kurie yra būtent patys savo bosai, taip. Bet kokiu atveju pas jūs finansinė situacija 25 metais turėtų būti puikia. Devynetas yra to jau gauto rezultato korta ir gana aukšto, labai aukšto rezultato, taip. Tai net nėra daugiau ką ir pridurti, finansiniai situacijai puikia korta iškrito. Ir tuomet jūsų karjeros galimybėms, savirealizacijai jums iškrito dar vienas didysis arkanas – atsiskyrėlis. Atsiskyrėlis būtent ir susijęs su atsiskyrimu ir gilia analize. Tai jeigu turite kažkokių tais tikslų, taip, kilti karjeros laiptais ar save kažkaip savo hobius realizuoti, taip, tai sėkmės sulauksite, jeigu detaliai išanalizuosite, ar tai rinka, į kurią norite eiti, taip. Galbūt daugiau laiko tuomet dedikuosite savo esamam darbui, jeigu norite tiesiog gauti tą paaukštinimą, taip. Tai jūs turite paanalizuoti, daugiau pasimokyti, pasigilinti į detalės, taip. Susidaryti savo kažkokį tai planą, kaip jūs to galite pasiekti. Taipogi, kaip sakiau, atsiskyrėlis, ta atsiskyrimo korta galbūt, kad pasiekti aukštesnės karjeros, jums teks dirbti nuotoliu, pavyzdžiui, taip. Galbūt jūs pamatysite, kad, jeigu yra galimybė pas jūs tokia taip, ar tai dirbti nuotoliu, ar tai iš ofiso, tai galbūt jūs pamatysite, kad jūs daugiau galite padaryti dirbdami atskirai, taip, ten, kur jūsų neblaško dėmesio niekas ir ten, kur jūs galite, stipriau susifokusuoti, taip, ir atlikti daugiau darbų. Bet taipogi mes šioje būtent iliustracijoje matome, kad moteris guli vonioje ilsisi, taip. Tai jeigu norite aukštesnės karjeros, nepamirškite pasikrauti savo bateriją, taip. Laiku ilsėkitės. Ypatingai jeigu jūsų darbas susijęs su žmonėmis, taip. Ir reikia apsikeisti visada tą energetiką ir jūs jaučiatės pavargę, nuvargę, tai jokia karjera nebus įmanoma, jeigu jūs būsite tokioje energetikoje, taip. Tai svarbiausia, pasirūpinkite savo tą emocinę būseną tais jausmais, taip, kad susigrąžintumėte jėgas, taip,
ir toliau galėtumėte galvoti, kaip jums kilti karjeros laiptais. Bet apskritai korta yra tokia ramesnė, net nesu tikra, kad jums labai norėsis kilti tais karjeros laiptais, taip. Bet vis dėlto, jeigu yra toks poreikis, tai žinokite, kad svarbi yra būtent tokia intensyvi, gili analizė, taip, profesionalaus lygio analizė, kad pasiektumėt savo tikslų. Tuomet patarimas iš visatos, šiaip jau nežinau, kelintam zodiako ženklui krenta šita korta, apskritai kaip patarimas visiems ženklam labai dažnai krenta būtent šitas lazdų riteris. Ir lazdų riteris visada yra apie judėjimą į priekį, apie rizikavimą, apie nesėdėjimą vietoje, nelaukimą, kad jum kažkas tai kažką pasiūlys, taip. Jūs turite būti tas iniciatorius ir jūs turite eiti savo svajonių link. Ir čia net labai gražus patarimas parašytas, kad kartais jūs turite būti pasiruošę pakoreguoti taisyklės būtent taip, kaip jums reikia, taip. Tai reiškia, nepamirškite žiūrėti į kiekvieną situaciją su kūrybingumo elementu, taip. Kiekviena situacija, kiekviena problema turi išeitį. Tik svarbu išeiti iš tos komforto zonos, taip. Tai 25 metais jūs turite judėti, bandyti, eksperimentuoti, keliauti. Žodžiu, labai dažnai taro kortos nori pabrėžti tą dalyką, kad darykit taip. Niekas už jūs nieko nepadarys. Kaip pasiklosi, taip ir išsimiegosit, taip. Tik būkit drąsūs ir nebijokit. Ir tuomet jūsų praktika, kurią turite užsiimti 25 metais, būtent apie tą patį jums ir iškrito, kad išeikite iš savo komforto zonos ir pabandykite kažką naujo. Nors aš manau, kad vandeniai nėra tie, kurie labai bijotų išeiti iš komforto zonos, taip. Vandeniai dažniausiai yra labai matomi, labai kūrybingi, nebijantis bendrauti su žmonėmis. Bet pasižiūrėkite tiesiog, kad neužsisuktumėte tam pačiam rate taip, kad vis tiek įneštumėte kažką naujo į savo tą gyvenimą ir tuomet viskas bus puiku. Tai net dvi kortos jums kalba apie tą patį, taip, visai skirtingos kaladės, viena taro, kita orakulai, bet žodžiu sako, kad turite nebijoti išeiti iš savo komforto zonos ir eksperimentuoti, judėti į priekį. Ir tuomet jums gyvenimas atsivers naujomis spalvomis, taip. Dabar kalbant apie jūsų mėnesius nuo sausio iki gruodžio, tai jums iškrito didžiųjų arkanų, kiek čia jums iškrito? 1, 2, 3, 4, 5. Tai beveik pusė iškrito didžiųjų arkanų. Tai reiškia, kad metai bus gana svarbus. Ypatingai prašysiu atkreipti dėmesį į tuos mėnesius, kada paminėsiu, kad tai yra didieji arkanai. Nes didieji arkanai turi poveikio jūsų gyvenimo įvykiams ilgesniam laikotarpiui, taip. Tai, kas įvyksta, paveikia ir kitus įvykius mūsų gyvenime, taip. Ir pas jūs gana daug yra tiek pabaigų kortų, tiek pradžių kortų. Tai kažką tai savo gyvenime baiginėsite 25 metais, o kažką kursite nuo nulio, nuo pradžių, taip. Ir toks jausmas, kad metai kažkur tai skelsis iki kovo mėnesio ir nuo kovo mėnesio, taip. Kovo mėnesis greičiausiai bus jums labai svarbus ir jau po kovo matosi, kaip įvykiai visi vystosi, keičia vienas kitą. Bet apie tai dar pakalbėsime. Pradėkime nuo jūsų sausio mėnesio. Sausio mėnesis pas jūs bus gana ramus, jums iškrito lazdų ketvertas. Ketvertai pas mus yra tokių pauzių korta, stagnacijų korta. Tokia poilsio, atokvėpio korta, taip, kai galite šiek tiek atsikvėpti. Ir būtent lazdų ketvertas rodo viską, kas susiję su būstu, su šeima, su šeimos šventėmis, su kažkokio tai būsto fundamento kūrimu, pavyzdžiui, sąjungoje su kitu žmogumi. Tai galbūt kažkas vasario mėnesį daug laiko praleisite su šeima.
Galbūt vyks kažkokios tai šeimos šventės, šeimos susibūrimai, susitikimai. Šeiminės šventės gali būti tiek kažkieno gimtadienį švęsite, tiek kažkieno tais krikštynuose dalyvausite, tiek kažkieno vestuvėse dalyvausite. Galbūt kažkieno svarbus jubiliejus. Arba gali būti, kad apskritai sausio mėnesį daug laiko praleisite namuose. Tai reiškia, pavyzdžiui, pasiemate atostogas ir turite tokią galimybę. O galbūt sausio mėnesis bus tas, kai jūs keliausite būtent į savo tėvelių namus ar savo senelių namus, kuriuose seniai nebuvote, taip. Toks šeimos susibūrimas ir viskas, kas susijęs su būstu. Būsite daugiau namuose, galbūt nuspręsite kažką atnaujinti, pakeisti keletą baldų, padaryti generalinę tvarką, kažką tais išrūšiuoti, kažką palikti, kažką išmesti, kažką atiduoti, padovanoti. Visi tokie lėtesni reikalai, kurie susiję būtent su šeimos susibūrimais, šventėmis šeiminėmis ir savo būstu ten, kur jūs jaučiatės saugus, taip. Tai po 24 metų jums norėsis šiek tiek atsikvėpti, tai sausis pas jūs bus toksai ramesnis. Tuomet vasario mėnesį jums iškrenta dar viena puiki korta taurių tūzas. Taurės pas mus atsakingos už jausmus, emocijas, kūrybinius projektus, o tūzai pas mus rodo puikias pradžias arba palypėjimą į aukštesnį lygį kažkokį tais. Tai gali būti, kad turėsite kažkokių malonių dalykų susijusių su jūsų asmeniniais santykiais. Jeigu turite antrąją pusę, taip, malonus laikas su ta antrąja pusė. Jeigu neturite, tai galbūt tai bus būtent tas mėnuo, kai jums pasiūlys kažkas išeiti į pasimatymą, išgerti kavos. Galbūt kažkas nustebins, netikėtai pasakė komplimentą, taip. O galbūt tai bus pradžia jūsų kažkokio tais kūrybinio projekto, kurį labai ilgai norėjote pradėti, bet niekaip nepradėjote. Tiesiog kažkas užpildys jūsų taurę iki pačio viršaus, matot, net per kraštus bėga. Galbūt kažkokia maloni žinia jūs nudžiugins jūsų artimieji, jūsų vaikai. Labai puiki korta, bet vėlgi jinai yra ramesnė, taip. Jeigu turite santykius, tie santykiai gali palypėti į naują lygį, tai yra galbūt kažkas turės sužadėtuves, kažkas turės vestuvės, kažkas turės žinią apie vaikelį, taip. Bet tiek sausis, tiek vasaris pas jūs yra ramesnės energetikos. Tuomet kovo mėnesį mes turime didįjį arkaną bokštą ir bokštas rodo kažkokius tai netikėtumus, kažkas eina ne pagal planą galbūt. Arba žinia, kuri apvers viską aukštyn kojomis. Bet kokiu atveju tai būna dažniausiai netikėta žinia. Nors aišku būna, kad giliai širdyje mes kaip ir įtarėme, kad kažkada tai nutiks, taip, bet kai ateina tas momentas, vis tiek nesitiki, kad tai nutinka. O galbūt būsite jūs tas žmogus, kuris praneš kažkam netikėtą naujieną, taip. Bet kodėl tas bokštas griūna, nes tas bokštas nebuvo pastatytas ant tvirtų pamatų, taip. Tai jeigu turite savo gyvenime kažkokią situaciją, kur jaučiatės, kad ten nebuvo tvirtų pamatų, tai gali būti, kad kovas bus tas mėnuo, nuo kurio jūs turėsite pradėti tą bokštą statyti iš naujo. Kažkam tai būna ir visiškai tokie mikro netikėtumai, kaip ir netyčiom kažkas tai įsipjovė, anksčiau grįžo iš darbo, taip. O kažkam būna kažkas tokio labiau transformacinio, pavyzdžiui, susijusio su darbu ar asmeniniais santykiais. Bet manau, kad čia jums bus kažkas tai globaliau, rimčiau, ne tai, kad kažkoksai tai įsipjovimas, taip, nes pas jūs kiti mėnesiai, kaip ir sakiau, tokie matosi, kad tas bokštas turės įtakos jūsų visiems likusiem metam. Dėl to ir sakiau, kad toks jausmas jūsų metai skirstosi iki kovo mėnesio ir po kovo mėnesio, taip. Bet bokštas nėra bloga korta, tiesiog, arba jūs galite kažką nustebinti su savo žiniomis, taip, arba jūs kažkas gali nustebinti. Ir būtent galbūt tas įvykis ir privers jūs išeiti iš tos komforto zonos, taip, bet tai bus tikrai verta, tai nebus, kad jūsų gyvenimas pasikeičia į blogąją pusę, taip. Ir jau iš karto balandžio mėnesį jums iškrenta dar vienas didysis arkanas magas. Magas yra naujos pradžios, magas yra visų galų meistras. Pas jūs gali būti kažkokios tai naujos pradžios, bet juose jūs būsite vieni, jums nereikės kitų žmonių pagalbos. Jeigu verslas, tai jūs vienas tą verslą kursite, tai be jokių verslo partnerių.
Galbūt bandysite save kažkokiose naujose veiklose, bet vėlgi eisite vieni į tą naują pradžią, taip. Mago pliusas yra tas, kad jisai valdo visas 4 stichijas – tiek žemę, tiek vandenį, tiek ugnį, tiek orą. Būtent dėl to pagal šią kortą visada sakoma, kad jums nereikia kitų žmonių pagalbos, taip. Balandžio mėnesį, jeigu jūs abejosite savimi, kad, kaip ir noriu pradėti, bet baisu, galbūt kvaila, kad nusprendžiau daryti tokį dalyką, tai tikrai ne, eikite ir darykite, nieko neklausykite ir darykite tai vieni. Taipogi magas yra būtent Merkurijaus valdoma korta. Merkurijus pas mus atsakingas už komunikaciją, tai kažkokios tai naujos pradžios susijusios su komunikaciniais reikalais. Galbūt jūs nuspręsite atsistoti prieš visus taip ir būti tas žmogus, kurio kiti klauso. Ar nuspręsite savo kažkokias tai paskaitas, pamokas kurti, webinarus, seminarus. Galbūt atsidarysite savo paskyrą internete, pavyzdžiui, YouTube platformoje, taip. Žmogus kalba priešais kitus, žmogus aiškina kitiems žmonėms, ką daryti, taip. Žmogus vienas stovi ir moko kitus, kaip tai daryti. Galbūt jūsų komunikacija bus išreikšta visai kitaip, taip. Galbūt jūs rašysite knygą, kurią po to pasidalinsite su visais. Galbūt eilėraščius, poemas. Galbūt nuspręsite savo kažkokį tais vlogą internete rašyti, taip, kasdieną. Bet būtent po to, kai bokštas griūva, pas jūs prasideda kažkokios tai naujos pradžios, taip, ir jūs jų imatės. Tuomet gegužės mėnesį jūs galite turėti tokį pasimetimą, ką daryti toliau arba pasirinkimą tarp 2 variantų, kadangi mes čia turime lazdų dvejetą, kai būtent reikia pasirinkti ar ten eiti, ar ten, taip, ar pasirinkti tą variantą ar tą. Galbūt turite 2 pasiūlymus iš skirtingų darbo vietų, taip. Galbūt turite 2 skirtingus užsakovus, 2 skirtingus tiekėjus, nežinote, kurį pasirinkti. Arba tiesiog tokia korta, kai būti ar nebūti, taip, kažkoksai tai atsirado naujas pasirinkimas, naujas pasiūlymas, kurio anksčiau neturėjote ir jūs galvojate rizikuoti ar nerizikuoti, taip. Ir būtent čia yra ta korta, kai jūs svarstote, kai jūs dar nepriemate sprendimo, bet tai yra tas svarstymo mėnuo, analizės mėnuo, kai jūs pirmiau viską turite atidžiai išanalizuoti, apmastyti, taip, ir tuomet jau pasirinkti, kuris jums yra geresnis. Bet tai nebūtinai bus susijęs su to bokštu ir tomis naujomis pradžiomis, tai gali būti elementari buitinė kažkokia situacija, taip, ten, kur reikia lyginti keletą variantų ir pasirinkti vieną iš jų. Pavyzdžiui, nusprendėte pirkti kompiuterį, lyginate keletą variantų, nusprendėte nusipirkti sofą, analizuojate, kurį pagal aukštį, plotį, ilgį jums tinka labiau, skonis, taip, skirtingos spalvos, kuris geresnis. Tai pas jūs gegužės mėnesį ateina kažkokia tais analizė. Gali būti pasirinkimas tarp 2 žmonių, irgi toks variantas gali būti. Taipogi mes pas ją rankose matome gaublį, tai gali būti, kad, pavyzdžiui, planuojate kelionę kažkur tais, taip, ir žiūrite, kur būtų kokią dieną pigiausi bilietai, kokiam viešbutį geriausia būtų apsistoti, tai tie pasirinkimai gali būti susiję ir su kelionėmis. Tuomet birželio mėnesį jums iškrenta dar vienas didysis arkanas, mes čia matome taip, kad vos ne viens po kito eina pas jūs didieji arkanai. Tai birželio mėnesį jums iškrito teismo arkanas, nors pavadinta teismu, bet labai retais atvejais reiškia realų teismą, tai yra labiau to didžiojo teismo korta, taip, tų karminių įvykių mūsų gyvenime korta, kai keičiasi vertybės, apsiverčia aukštyn kojom. Kai galbūt sužinome kažkokias labai svarbias žinias, nes matome, angelas sako kažką svarbaus šiai moteriai, taip. Tai birželis gali būti mėnuo, kai sužinosite kažkokią tai svarbią žinią iš kažkieno. Taipogi gali būti ne žinia, o vertinimas kažkoksai, tai kai jūs esate vertinami. Pavyzdžiui, galbūt esate studentai ir jūsų darbas bus vertinamas birželio mėnesį. Galbūt jūs turite savo verslą ir ateina kontrolieriai patikrinti, kaip vyksta viskas viduje jūsų verslo, taip. Galbūt darbe vertins, kiek jūs esate geri profesionalai, kažkoksai gali būti vertinimo aspektas. Jeigu nevertinimas, tai svarbi žinia,
arba tiesiog apsiverčia gyvenimas aukštyn kojom. Galbūt tas pasirinkimas, kurį padarysite gegužės mėnesį ir prives prie to vertybių apsikeitimo, apsivertimo birželio mėnesį. Bet pas jūs labai svarbios kortos, bokštas krenta, pamatai griūva, bet jūs imatės iniciatyvos, jūs pradedate kažką naujo, nauji žingsniai ir įvyksta pas jūs tos vidinės transformacijos. Jos gali būti netgi visai netikėtos. Kad, pavyzdžiui, jūs prabundate vieną rytą ir mąstote, kodėl aš tą dariau, aš juk visai to nenoriu, būtent grįžimas atgal į savo emocijas, į savo jausmus, į savo potyrius, taip pagal šitą mėnulio kortą, taip. Tai galbūt jūs taip giliai išanalizuosite visus savo jausmus ir suprasite, kad, kažkur ne ten aš einu, taip, turiu kažką tais kitaip daryti. Ir tuomet Liepos mėnesiui jums iškrito kardų karalius ir kai iškrenta karaliai arba damos, aš ištraukiu dar vieną kortą, kadangi karaliai ir damos mums rodo svarbius žmonės mūsų gyvenime tą mėnesį, taip. Tai Liepos mėnesį panašu, kad tas svarbus žmogus bus kardų karalius, bet taipogi mums svarbu sužinoti, koks įvykis susijęs su juo bus svarbus Liepos mėnesį, taip. Ir tuomet jums iškrito lazdų trejetas. Tai pradžiai pakalbėkime būtent apie šį kardų karalių. Kadangi karalius tai jau turėtų būti subrendęs vyrukas maždaug nuo 35 metų amžiaus, gali būti oro ženklo, tai yra vandenis, svarstyklės arba dvynys, arba jo profesija bus susijusi būtent su šia stichija. Tai reiškia viskas, kas susijęs su komunikacija arba dirba su metalu. Gali būti tiek teisėjas, tiek notaras, tiek vertėjas, tiek dėstytojas. Jeigu žmonės dirbantys su metalu, tai gali būti tiek chirurgai, tiek virtuvės šefai, taip, įvairiausios tokios profesijos. Tai šitas vyrukas gali būti tiek jums pažįstamas, tiek artimas, tiek visiškai nepažįstamas, bet tiesiog, kad kreipsitės į tokios profesijos atstovą, taip. Ir su kokiu įvykiu jis bus susijęs, būtent su lazdų trejetu. O lazdų trejetas yra pirmasis žingsnis. Kaip ir sakiau, mes pas jūs čia turėjome lazdų dvejetą. Ir sakiau, lazdų dvejetas tai nėra žingsnis, taip. Tai yra analizė tarp dviejų variantų, kuris yra geresnis, bet dar neėjimas į priekį. O Liepos mėnesį jau pas jūs atsiranda lazdų trejetas, kai jūs jau žengėte tą pirmąjį žingsnį. Kai jūs ne tik nusprendėte, kur link jūs žengėte, taip, bet ir pagaliau jūs nusprendžiate fiziškai daryti tą pirmąjį žingsnį. Tai gali būti ir pilnai susiję su jūsų to gegužės pasirinkimu, kuris atsispindės po to Liepą. Arba tiesiog birželio mėnesį pas jūs įvyksta ta vidinė transformacija, taip apsiverčia vertybės, įsitikinimai ir Liepos mėnesį jūs jau norite viską pakeisti, taip, arba surizikuoti ir žengiate tą pirmąjį žingsnį. Tai šis vyrukas gali jums kažkaip tais padėti Liepos mėnesį žengti tą pirmąjį žingsnį, taip. Taipogi šita korta yra puikiai kelionėms, būtent ir kelionės gali būti pagal šią kortą. Ir apskritai bet kokiai gyvenimo sričiai taip, kai jūs nusprendžiate, rizikuojate ir imate iniciatyvos patys pirmi, taip. Tai arba jūs kažkaip tais, įkvėps šitas vyrukas, arba duos tos vidinės motyvacijos, o galbūt eis kartu su jumis šiame kelyje, taip. O galbūt jisai bus žmogus, kuris padės sutvarkyti popierinius reikalus, dokumentus, taip, ir dėl to jūs galėsite žengti tą žingsnį Liepos mėnesį. Pas jūs apskritai visos kortos tokios pradžia, pabaiga, pradžia, pabaiga, taip, nes atrodo, lazdų trejetas kažkas tai naujo ir iškart rugpjūčio mėnesį pas jūs ateina kardų 10, tai yra būtent etapo pabaiga, taip. Tai pas jūs visus metus taip miksuojasi pradžia, pabaiga. Ir kardų 10 būtent rodo, kad, kažkoksai tai gyvenimo etapas rugpjūčio mėnesį pas jūs pilnai pasibaigs. Visada pagal šią kortą yra vienas ir tas pats patarimas, kad nebesigręžiokite atgal, viskas. Jau šitos situacijos nebegalite atgaivinti, taip. Galbūt jums gaila išeiti, galbūt jūs kaip tik norite išeiti, čia niekas nežino, bet
kad ir kaip jų gali būti, kad turėsite tą nostalgiją, norėsis galbūt jum dar kažkaip tais ten pabūti toje situacijoje, taip, bet viskas laikas keliauti į priekį. Kardų 10 rodo, kad jūs jau turite susitaikyti, kad tas etapas jūsų gyvenime pasibaigė ir taip, kaip buvo, ten nebebus viskas. Tai kuo greičiau paleisite tą situaciją, tuo žmonės, tuo jums bus geriau. Tai gali būti fizinis paleidimas, tai gali būti emocinis paleidimas, kad fiziškai, pavyzdžiui, jūs jau išėjote iš tos darbovietės, taip, ar užblokavote tos žmonės, bet vis tiek kažkaip gal norisi juos kažkur sutikti, galbūt dar norisi kažką parašyti, taip, bet jau viskas, jūs turite užversti tą puslapį ir keliauti į priekį. Taipogi kardų 10 kažkam tai gali rodyti operacijas, kadangi mes čia turime daug metalo, taip. Galbūt kažkas turėsite rugpjūčio mėnesį kažkokią tais operaciją, bet dažniausiai ši korta rodo kažkokias tai gyvenimo etapų pabaigas. Galbūt tiesiog su kažkokiu tai žmogumi, taip, nuspręsite, kad reikia nutraukti visus ryšius, užblokuoti, taip, ir daugiau nebesimatyti. Tuomet rugsėjo mėnesį jums iškrenta puiki korta taurių trejetas. Taurės vėlgi emocijų kortos ir mes matome 3 žmonės pavaizduotus. Tai dažniausiai, kai iškrenta taurių trejetas, tai ir vyksta kažkas susijęs su 3 žmonių ryšiu, taip? Arba bent jau 3 ir didesnių kiekių žmonių. Tai kažkoksai tai grupinis susitikimas gali būti pas jūs rugsėjo mėnesį, bet toks malonus, čia labiau ne iš reikalo, o malonus, taip? Pavyzdžiui, klasiokų susitikimas. O galbūt su kolegomis išeisite maloniai, taip, po darbo kažkur tai pabūti. Galbūt pasimatysite su senai, nematytomis draugėmis, draugais. Gali būti, kad turėsite kažkokią tai priežastį švęsti. Tai labai rami korta, galbūt ir švęsite kartu su šitais žmonėmis tai, kas pasibaigė, o galbūt tai, kas prasidėjo, taip, nes pas jūs čia viskas miksuojasi. Bet vėlgi, taurių trejetas yra labai maloni korta, kai norite su kažkuo susitikti, išeiti, pasibūti, pakalbėti taip apie jums svarbius malonius dalykus. Tuomet spalio mėnesį pas jūs ateina kardų dvejetas. Tai vėlgi panašiai kaip ir lazdų dvejetas, tai yra pasirinkimas taip, kai reikia nuspręsti, kuria linkme eiti. Mes čia matome stulpelį su skirtingomis kryptimis, čia yra daug kelių. Ir mergina bijo, kad jinai pasirinks neteisingai, tai taipogi šitoje kortoje yra įpintas tas ir baimės, ir nepasitikėjimo savimi elementas, taip. Jeigu lazdose šito elemento nėra, yra elementariai apsvarstoma, ką rinktis, taip, tai pagal kardų dvejetą yra įpintas ir tas baimės elementas, kad jūs bijote išvis nieko nepasirinkti, jūs bijote, kad jeigu jūs pasirinksite, jūs blogai pasirinksite, taip. Tai kažkokios tai baimės ir negalėjimas nuspręsti pas jūs gali ateiti spalio mėnesį. Bet anksčiau ar vėliau, taip, jūs turėsite nuspręsti, taip, kuria linkme jūs einate ir tikrai svarbu nebijoti pagal šią kortą. Visa tai vyksta tik tai jūsų galvoje. Rinkitės pagal tai, kaip jūs jaučiatės, ten, kur link jūs norite eiti, taip, kadangi jūs puikiai jausite savo emocijas, jūs jas aiškiai suprasite 25 metais, tai vadovaukitės jomis ir pasistengkite pasirinkti tą tinkamą kelią, taip. Tuomet lapkričio mėnesį ir gruodžio mėnesį jums vėl iškrenta didieji arkanai, tai reiškia ir metų galas pas jūs labai svarbus bus. Tai lapkričio mėnesį jums iškrito šventiko korta. Šventikai dažniausiai pas mus būna tie mokytojai, iš kurių mes galime pasimokyti, kurie mums gali duoti svarbių įžvalgų. Tai galbūt jeigu spalio mėnesį negalėsite išsirinkti, tai jums galbūt atsiras lapkričio mėnesį toks mokytojas ar toks išmintingas žmogus, taip, kuris jūs pakreips tam tikrą linkme, padės pasirinkti tinkamai, taip. O galbūt jūs būsite tas mokytojas, kurio klausysis kiti žmonės, taip. Šventikas taipogi viskas, kas susijęs su tikėjimu, religijomis, tai galbūt nuspręsite daugiau laiko skirti kažkokiems religiniams dalykams lapkričio mėnesį.
Bet taipogi šventikas rodo ir žmonės mūsų gyvenime, kurie yra labai tradicinių pažiūrų ir mums bando įpiršti tas savo tradicijas, taip. Maždaug, kad mūsų visuomenėje nepriimta daryti taip, bus labai gėda, jeigu tu imsies šitos veiklos, ne tos veiklos, taip. Tai jeigu jausite lapkričio mėnesį tokį spaudimą iš savo artimųjų, galbūt dažniausiai tai būna iš artimųjų, taip. Tai šita korta, kaip ir apskritai visos taro kortos, nei viena korta nelinki jums blogo, taip. Tai ir šventikas sako, paklausykite tos nuomonės, padėkokite už tą nuomonę, bet supraskite, kad jūs turite eiti ten, kur jums širdis sako eiti, taip. Neklausykite, ką tie žmonės sako, kokie yra jų įsitikinimai, gėda, negėda, bet jūs eisite ten, kur jums yra geriausia, kur jums yra maloniausia, taip. Gerbkite to žmogaus nuomonę, bet tai nereiškia, kad jūs ten turite eiti. Bet jeigu jūs kažkokio tai spaudimo susijusio su tradicijom nepatirsite, tai čia tiesiog elementariai gali būti, kad svarbus mokytojo vaidmuo bus jums lapkričio mėnesį arba kažkas susijęs su religiniais dalykais. Taipogi visą lapkričio mėnesį mes turėsime retrogradinį Merkurijų, taip. Tai labai atsargiai klausykite kitų idėjų ir patys stenkitės kuo aiškiau pateikti savo nuomonę, savo idėjas, savo mintis, taip, kadangi, Merkurijus atsakingas už komunikaciją ir kai jisai retrogradinis, mums absoliučiai dingsta tas gebėjimas susikoncentruoti, taip, mes nusišnekame, mes nepasakome kelių žodžių, tie kiti žmonės, kurie mūsų klauso, jie iškreipia tą mūsų mintį visiškai kitaip. Ir daug būna konfliktų visiškai nereikalingų, taip, ne vietoje ir ne laiku, vien dėl to, kad, ta komunikacija suprastėja. Tai ar jūs būsite mokinio vaidmenyje ar mokytojo, vis tiek stenkitės kuo aiškiau išreikšti savo idėjas, savo mintis. Ir jeigu jums klius kitų žmonių pasisakymai, tai irgi nebijokite perklausti, pasitikslinti, ar tikrai tą būtent žmogus turėjo omenyje. Ir metus jūs uždarysite su didžiuoju arkanu pasaulio korta. Būtent pasaulio korta ir rodo kažkokio tais gyvenimo periodo uždarimą. Tai kaip tik uždarysite 25 metus, taip mes matome net ir taurės pakelimą, irgi mums labai asocijuojasi su naujais metais, taip. Tai šita korta visada sako, kad, sustokite minutėlę ir pasidžiaukite tuo, ką jūs padarėte, taip. Kadangi matome, moteris jau pasiruošus eiti į priekį, jos kūnas pakreiptas pirmin, taip, bet jos galva nusukta į praeitį atgal. Tai reiškia, mes jau susitaikėm, kad tas periodas gyvenimo pas mus baigėsi, taip, bet mes mintimis sugrįžtame atgal ir pamastome, atliekame tokią refleksiją, ko mes išmokome, ką mes kartotume, ko mes nebekartotume. Aišku, nepamirštame pasidžiaugti tuo momentu, taip, kad mes tai padarėme, kokie mes šaunuoliai, kaip mes praėjome tiek daug, taip. Bet nepamirštame, kad reikia ir pasimokyti iš savo tų praeities klaidų, įvykių, taip. Tai svarbu atšvęsti, svarbu pasidaryti tokią refleksiją. Ir jeigu kažkam tai nebus periodo pabaiga, tai taipogi pasaulio korta pas mus susijusi su internetu ir užsieniu. Tai būtent bendravimą per nuotolį, taip, ir būtent su žmonėmis iš užsienio kolegos, užsieniečiai, galbūt kažkokie tais projektai susiję su nuotoliu, tai reiškia galbūt jūs turėsite kažkokių tais kūrybinių projektų, taip. Galbūt jūs rodysite save būtent kažkokioje socialinėje platformoje, taip, ir jūs galės matyti žmonės, pavyzdžiui, iš daugelio pasaulio šalių, taip. Tai tokiu būdu irgi šita korta gali išsipildyti. Bet metai pas jūs nusimato labai gražus, tikrai jūs išeisite iš tos komforto zonos, toks jausmas, kad norite ar ne, bet, reikės išeiti iš tos komforto zonos ir tikrai reikės rizikuoti.
ir jūsų net gali pasitikėjimas savimi pakilti, taip, nes jūs turėsite, daug pasirinkimų padaryti ir daug turėsite dalykų daryti vieni, taip. Ir jūs pamatysite, kiek jūs turite vis dėlto savyje tų jėgų, to šarmo ir kad jūs galite padaryti netgi daugiau, nei jūs apie save įsivaizdavote, taip. Tai siūlau po maždaug pusės metų grįžti prie šios prognozės ir paanalizuoti, kaip jums ten pildėsi, kokie įvykiai ten buvo ir suteikti grįžtamąjį ryšį man komentaruose. Jeigu esate susiplanavę maždaug 25 metus, tai būtų džiugu, kad ir dabar parašytumėte, kokie ten įvykiai pagal tas kortas jūsų laukia. O aš jums primenu, kad nebijokite išeiti iš komforto zonos, tikrai bus verta 25 tą padaryti, taip. Ir gyvenimas nušvis visai kitomis spalvomis ir jūs įgausite dar daugiau pasitikėjimo savimi, tai būtinai rizikuokite. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės vandenį, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.